Sveika šeimina, tikiuosi, kad gyvenate gerai. Šiandieną aš norėčiau pasikalbėti apie didžiausią pokytį savo gyvenime, kuris man padeda ir padėjo ir padės. Žiūrėti į gyvenimą pozityviau ir taip pat imtis daugiau iniciatyvos, pakeisti savo gyvenimą į pozityvesnę pusę. Visą gyvenimą, nežinau ar jūs žinojote ar ne, aš to nelabai daug kam esu sakiusi, aš buvau negatyvi. Iš išorės taip atrodžiau pozityvesnė, kadangi man to reikėdavo. Prasimušti per gyvenimą, gauti naują darbą, susirasti gal santykius, būti geresnė drauge. Aš turėjau tai daryti, kadangi niekam nepatinka žmonės, kurie yra surūgę. Bet iš kitos pusės aš labai savo melavau. Aš bijodavau pasižiūrėti teisybę į akis. Aš užaugau šeimoje, kur mūsų mama išgėrinėdavo ir pardavinėdavo kojines ir apatinį trikotažą. Šie dalykai, mano nuomonė, man yra susiję, kadangi kuomet aš buvau jaunesnė, žmonės labai dažnai, ypač vaikai, jaunimas sakydavo, oi koininė, oi trusikinė, oi mama išgėrinėja. Ir aš užaugau, turėdama tą tokią barjerą savyje. Ir pastebėjau, kad man buvo labai sunku bendrauti. Aš bandydavau parodyti tą savo personą, tokią stiprią, kad niekas manęs nepaliestų, nelabai rodydavau savo emocijas. Jas labai dažnai slėpdavau. Ir kuomet aš užaugau, man buvo labai sunku susitvarkyti ir susidoroti su savo emocijomis. Simonas man sakydavo, Renata, tu anksčiau būdavai tokia linksmesnė, o dabar tokia panirus. Aš niekuomet nebūdavau nei linksmesnė, nei panirus. Mano nuomonė, aš bijodavau parodyti savo tikrąją pusę. Aš apie tai esu kalbėjusi. Kadangi kas norėtų tuopti su moterimi, kuri nėra labai linksma, kuri nemėgsta gal ir prižiūrėti namų, kuri savęs labai gerai nepažįsta, kuri yra priklausoma nuo kitų, kas tokios moters nori. Juk mes visada neparodome, kokie žmonės esame 100% antrai pusiai, kadangi mes to bijome. Ypač jeigu žinome, kad mes turime nemažai vidinių problemų ir to nebalanso viduje. Tai tu visada žmogus galvoji, aš pasikeisiu, man bus geriau, susirasiu naujus santykius, naują darbą, naujus namus, bus viskas geriau, viskas susitvarkys. Deja, to nėra. Reikia tvarkyti ir save prižiūrėti nuo pat pradžių dienų, nuo pat pirmų dienų, kuomet jūs pastebite, kad yra kažkokia vidinė problema. Kas man padėjo, tai aš atsimenu, man buvo 32 metai ir aš sakiau, atsibodu, aš nenoriu taip gyventi. Šypsotis prieš kamerą, šypsotis prieš kitus žmonės, prieš savo vyrą. Taip pat pykti su vyru nei iš jo, nei iš to, kabinėtis prie smulkmenų, kabinėtis prie savęs, būti nepatenkintai, kaip aš atrodau visada, būti nepatenkintai labai dėl daugelių dalykų, tas negatyvumas atrodo mane temdavo į apačią iš vieną dieną, aš laiminga ir linksma ir atrodo pakylėta ir žiūriu į gyvenimą per rožinius akinius ir kita diena yra tokia triukšminga viduje, aš tokia liūdna ir galvoju, kas čia darosi. Trečią dieną aš pikta, nežinau, kas darosi, nežinau, kaip tos emocijos viskas mane nervuoja, ketvirtą dieną puolu į depresiją. Ir aš nežinojau, kas kaip yra, bet aš po to supratau, kad labai daug metų aš kaltinau kitus dėl prarastų gal gerų gyvenimo akimirkų, dėl susipykimo su vyru, dėl prarastų darbų, dėl susipykimo su draugais. Niekuomet neprisipažinau, kad tai yra mano kaltė ir kad man reikia imti save į rankas ir prisipažinti, kad aš turiu savo gyvenimą pati tvarkytis su savo rankomis. Atsimenu, aš pradėjau švęsti savo gimtadienį Dubajui, man buvo 30 metų ir 30 kaip ir jubiliejus. Ir mes turėjome daug draugų susirinkę, visi laimingi, dainuoja Happy Birthday Renata. Ir po gimtadienio, aš sakyčiau, nemažai alkoholio išgėriau, kadangi nuėjome į labai fainą restoraną, o mes grįžome su vyru namo. Ir man buvo labai liūdna, kadangi aš jaučiau, kad iš išorės turėjau viską. Gražius namus, Emiratų oro linijose dirbau, vyras labai fainas, labai geras, labai supratingas. Atrodo, nieko netrūko, nei pinigų, nei gražaus miesto, kur gyvename, nei gražaus buto, nei gražius mašinus. Viską turėjau. Žmogui iš išorės atrodytų, kad tai buvo idealus gyvenimas, bet viduje nebuvo gerai. Ir dauguma sakytų, gal oi, niekuomet nebus žmonės tokie laimingi. Tai yra neteisybė. Yra labai daug žmonių, kurie turi viską, bet jie nėra laimingi. Yra labai labai svarbu prisiimti atsakomybę už savo jausmus ir neieškoti laimės kituose dalykuose. Žinoma, pinigai yra svarbu. Žinoma, gerai atrodyti savo taip pat yra svarbu, kadangi jūs tai darote dėl savęs. Tikiuosi, kad tai darote dėl savęs. Kad namai būtų aptvarkyti, kad banke būtų nors kiek pinigų. Tai yra stabilumas.
žinoma yra svarbu. Žmonės, kurie sako, kad tai nėra svarbu, jie meluoja. Arba dažniausiai turi daug pinigų, net apie tai jiems nereikia pagalvoti. Pats svarbiausias dalykas – priimti atsakomybę už viską ir nekaltinti kitų. Aš pradėjau keistis, aš kaip ir dabar prisimenu, sau prižadėjau, kad ir kaip bebūtų, bandau žiūrėti į gyvenimą iš tos pusės, ne iš kaltinamosios pusės, bet iš daugiau pozityvesnės pusės. Na ir jeigu turėdavau kokių nors pykčių su vyru ir kurie kartuodavosi gana dažnai, aš pradėjau stebėti save. Gal tai yra mano kaltė ir man reikia nuryti ego. Ir aš pastebėjau taip pat, kad pradėjome mes pyktis mažiau, kadangi aš taip pat prisėmėjau atsakomybę. Ir taip pat Simonas pastebėjau, kad aš prisėmėjau atsakomybę. Ir mūsų santykiai pasidarė stipresni. Kas susiję su darbu, pavyzdžiui, Emiratų aerolinijomis, pradėjau visiškai nesivelti į jokius pletkus, nekalbėti neigiamai apie savo darbą, nekalbėti neigiamai apie save ir savo gal kokias nors situacijas. Pradėjau keisti daugiau viską į pozityvumą, kadangi aš esu, savo pasakiau, aš esu, kur aš esu šioje situacijoje ir nieko apie tai negaliu padaryti. Ką aš galiu padaryti, tai kaip mano gyvenimas nuo šios situacijos eis. Tai jeigu aš netgi esu pritraukusi gal kokių nors neigiamų situacijų savo gyvenime, gal esu nelaiminga vienoje ar kitoje situacijoje. Apie tai aš nieko negaliu padaryti. Bet galiu padaryti ateityje. Galiu pradėti keisti gal savo darbą, gal savo mąstyseną, gal savo bendravimą su kitais. Ir kuomet prisėmiau atsakomybę už save ir už savo gyvenimą, aš pastebėjau, kad viskas pradėjo daugiau mažiau keistis. Iš pradžių gal ir bus labai sunku, kadangi jūs nesate pripratę ir bandyti prisimti atsakomybę už viską, atrodys neįmanoma, kadangi per daug neigiamų minčių, per daug neigiamų situacijų gyvenime, bet kuo giliau į tai pasižiūrėsite ir pabandysite išspręsti viską daugiau iš teigiamos pusės. Pasėdėti, pakalbėti su žmogumi, o nereikti nešaukti, taip pat giliai įkvėpti, iškvėpti, pabūti su savimi prieš sprendžiant kažkokią problemą, daugiau klausyti savęs ir savo vidinio balsų, tuo daugiau pastebėsite, kad taip pat žmonės į jūs geriau žiūrės. Taip pat jūs daugiau pradės gerbti, nes jūs taip pat patys gerbėte save ir aplinkinius. Jūs nesižagarosite, nelaksysite nuo vieno kampo į kitą kampą, kaltindami kitus. Su jumis žmonės galės kalbėti kaip su suaugusiu ir kaip su suaugusio sielų žmogumi. Taip pat kartai žmonės man sako, Renata, aš esu vienoje ar kitoje situacijoje, kurioje aš nebenoriu būti. Vienoje pusėje parašyčiau, kokioje situacijoje aš esu, ir antroje pusėje, ką aš galėčiau daryti, kad tą situaciją pakeisčiau. Mes nebuvome laimingi, pavyzdžiui, Dubajui, tai aš pakeičiau, kad išsikrausyti kažkur kitur. Man nepatiko, kad aš labai namų neprisižiūrėdavau, tada aš pradėjau juos prisižiūrėti. Man nepatiko, kad aš savęs nelabai prisižiūrėjau, aš pradėjau geriau valgyti. Man nepatiko, kad aš buvau tokia atžagaresnė ir niekuomet nematydavau kaltės savyje, tik tais kituose. Man reikėjo prisėsti ir su savim pasikalbėti ir pasakyti, kad Renata, tau reikia prisiimti atsakomybę už savo gyvenimą ir nekaltinti kitų. Taip pat anksčiau labai pykdavausi, bardavausi su vyru ir aš nusprendžiau to nebedaryti, geriau bendrauti, kalbėti. Kuo toliau ir kuo daugiau tai darote, tampa lengviau. Ir jūs taip pat pastebite savyje labai gerų pokyčių. Jūs lyg ir užaugate kaip siela, jaučiaties produktyvesnis netgi žmogus, kadangi jūs žinote, kad viską, ką jūs gyvenime darote, darote dėl savęs, dėl savo jausmų, dėl savo namų, dėl savo vidinės ramybės ir viską, ką jūs darote, jūs prisiimate atsakomybę už tai ir nekaltinate kitų. Na, vaikeli, prakaituoju iš širdies, Simonas su Ryanu grįžta už kelių minučių. Šiandieną vakare aš turiu nemokamą konsultaciją traukos dėsnių, bet taip pat traukos dėsnis ir coachingas. Tai jeigu jūs norite nemokamos konsultacijos, yra likusi viena vieta, atsilaisvino, kadangi jau aš pabaigiau konsultaciją, tai kartas nuo kartų turiu likusių laisvų. Tai yra nemokamai ir darau dėl to, kad noriu daugiau įgauti taip pat praktikos. Noriu jums pasakyti, kad kartas nuo kartų bus video tokie pasisėdėjantys, pasikalbėjantys ir dauguma manęs tokių video prašo, va dėl to aš jūsų ir klausau.
Tai jeigu aš neatsakau jūsų klausimus iš karto, aš vakar sakiau, dabar dar kartą pasakau, prisiminkite, kad aš juos atsakysiu, bet aš visus komentarus matau. Visus, nuo A iki Z. Kiekvieną komentarą įmetate, aš viską matau. Tai aš būtinai atsakysiu. Taip pat būkit geriai, užsiprenumeruokite, užsiregistruokite. Aš noriu, kad jūs didėtumėt, mano šeima didėtų, nes man labai patinka jums kurti. Aš įsivažiavau į tą savo filmavimą ir man tai patinka. Aš jaučiu, kad aš turiu labai daug prisiminimų dabar ir pasižiūriu į savo video ir man toks džiaugsmas ima, kad šitiek jūsų susirinko ir paskaičius komentarus kartais vos net nepaverkiu, nes yra tokie faini ir jūs esate labai pozityvus ir labai faini žmonės. Aš jūs myliu, geros jums dienos ir pakalbėsime.